Sveika, Ieva. Labą dieną. Džiaugiuosi šiandien turinti galimybę tave pakalbinti ir labai norėčiau, kad prisistatytum, kas tu tokia, kokia tavo sritis. Aš esu Ieva Barkauskė, atstovauju visuomeninę organizaciją Gelbėkit vaikus. Esu šitos organizacijos programų skyriaus vadovė ir įgyvendintoja. Tai tokia ir būtų turbūt pagrindinė sritis. Esu pati 3 vaikų mama. Tai mūsų organizacijos veiklos ir tikslai labai atliepia ir mano tokius asmeninius poreikius ir daugybę problemų, su kuriomis susiduria ir vaikai, ir pedagogai, turiu galimybę pamatyti ir iš asmeninės perspektyvos. Taigi, pratęsiant, iškart galėtum papasakoti trumpai, palik intrigos šiek tiek, apie ką bus tavo pranešimas mūsų konferencijai. Taip, tai intrigos tikrai paliksiu, nes pranešimas dar yra tokioj formavimo stadijoje, bet tematika yra vaikų emocijų valdymo metodikos grupinių užsiėmimų metu. Tai šitame pranešime remsiuosi mūsų 2 turimomis ir įgyvendinamomis programomis, tai yra HEART ir Team Up, labai apie jas gal nesiplėsiu, bet pranešimo metu paliesiu apskritai kas tai yra grupės valdymas, kuris yra išties labai svarbus. Pakalbėsime apie emocijas, apie vaikų emocijas, kaip padėti jas pažinti, identifikuoti ir, žinoma, aptarsime keletą patarimų, kurie tikiu padės visiems specialistams dirbantiems su vaikais. Šaunu, ir dar žinau, kad tu turi tokią gražią svajonę, kuri tokia bus kaip ir dovana iš tikrųjų konferencijos dalyviam. Tai apie ką jinai? Labai gerai įvardinat, kad tai galėtų būti puikiai dovana konferencijos dalyviams. Iš tikrųjų, ieškome vienos ugdymo įstaigos įgyvendinančios pradinį ugdymą, kuri būtų pasiryžusi įgyvendinti vieną iš mūsų programų. Tai programa vadinasi HEART ir lietuviškai verčiame atsparumo stiprinimas ir lavinimas pasitelkiant menus. Norėtumėm visiškai nemokamai parengti mokyklos bendruomenės atstovus, taikyti šitą programą darbui su vaikais. Tai jeigu atsirastų susidomėjusi ugdymo įstaiga, iš tikrųjų šitą svajonę labai gražiai išsipildytų. Puiku, puiku. Manau, kad tikrai atsiras tokia įstaiga ir linkiu, kad jie atsirastų po būtent šios konferencijos. Ir ką, tuomet labai lauksime tavo pranešimo. Jau labai greitai. Balandžio 12 dieną. Tai iki pasimatymo. Iki pasimatymo.